Sveiki. Iki gegužės 20 dienos atvykę į Vilniaus rotušę galėsite pamatyti tai, kuo Lietuva gyveno lygiai prieš 20 metų, kai Europos Sąjungai pasakė taip. Apie tai, kuo ši data iš tiesų yra svarbi šiandien ir buvo svarbi tada, mes kalbame su Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovu. Sveiki. Sveiki. Tai šiandien jums didelė šventė. Išties didelė šventė. Europos diena. Bet taip pat tokia Europos diena, kuri beveik sutampa su referendumo dėl narystės Europos Sąjungoje 20-mečiu. Išties, na, 2003 gegužės 10-11 toks aktyvus lietuvių balsavimas, jisai, na, parodė, kad mes esame finišo tiesiojoje. Ir žinoma, įstojome į Europos Sąjungą 2004 gegužės 1-ąją, bet šis toks vienų metų laikotarpis mes jau žinojome, kad mes esame čia, tik tai laukiame, kol galėsime startuoti. Prisipažinkite, ar tuo metu stebėję rinkimus Europa ir Lietuva galvojo, na, kad galbūt, nors ir maža tikimybė, bet visgi yra, kad nepavyks. Tiesą sakant, mūsų kelias į Europos Sąjungą prasidėjo 95-aisiais ir tada, man atrodo, nebuvo daug tikinčių, kad greitai pavyks. Užtruko 8-9 metus, bet kita vertus, kiek kliūčių įveikėme kartu. Buvo tokių momentų, kai atrodė, kad kiti jau eina į priekį, o mes tarytum sustabdomi, nepapuolame su pirma banga, bet kažkaip susiemėme, vėl pritaikėm savo tokį geopolitinį taikiklį ir pavyko. Kai vyko referendumas, man atrodo, ir visos apklausos rodė, kad iš tikrųjų įvyks, pavyks, žmonės palaiko, labai labai stipriai palaiko. Ir išties rezultatai, referendumo rezultatai, tą tik tai dar sykį patvirtino. Didžiulis dalyvavimas ir išties virš 90% tų, kurie pasakė taip. Čia rotušėje galima pamatyti ir plakatus, kuriais buvo kviečiama į referendumą, išsakyti savo poziciją ir taip pat akimirkos. Sakykite, o jums pačiam, kuri nuotrauka žvelgiančioje parodoje yra, na, pati ta, kur labiausiai kabina? Na, visos nuotraukos, tiesą sakant, mes peržiūrėjome begalę nuotraukų, pasitelkėme profesionalus fotografus ir kiekviena nuotrauka iš tikrųjų yra nuotrauka, kuri kabina šiek tiek kitų istorinių momentų, bet kabina. Bet kadangi mes esame jau iš principo referendumo išvakarėse, 20-mečio išvakarėse, tai nuotrauka su tortų, kuris jaunamas jau tuomet, kai buvo žinomi referendumo rezultatai, man atrodo, yra geriausiai atspindinti šią dieną ir tuos istorinius pasiekimus, kuriuos lietuvių tauta padarė. Na, o dabar leiskite pasikalbėti su dabartiniu Lietuvos eurokomisaru. Labą dieną. Sveiki. Lygiai prieš 20 metų buvo tas metas, kai jūs dar balsuoti tikrai negalėjote ir pasakyti taip, taipogi. Bet ką veikėte prieš 20 metų, pamenat? Aš puikiai pamenu, nes du aspektai buvo labai ryškus. Tai pirmiausia referendumas ir aš ėjau su mama balsuoti į mokyklą ir tas, kad mes balsuojame, atsakant į klausimą, man tas buvo didelis naujumas, nes ir prieš tai mes balsuodavome, bet už asmenybės, partijas, o čia atsakom į kažkokį didelį klausimą, bet aišku įdomiausia, kaip vaikui tuo metu buvo lipdukai. Ir aš puikiai atsimenu, kaip mes su visu kiemu rinkom tos lipdukus ir labai džiaugiamės gavę šokoladą. Ir ką dabar tas 12 metų vaikas pasakytų jau 38 eurokomisarui? Ir ką eurokomisaras galėtų pasakyti tam 12-mečiui, žvelgiant į tai, kad Lietuva jau 20 metų yra Europos Sąjungoje. Tai aš galėčiau pasakyti, kad pirmiausia, tai buvo pats teisingiausias sprendimas, kurį mes galėjome priimti visi kartu dėl savo valstybės ir dėl savo vaikų ateities. Ir aš džiaugiuosi, kad man, kai mes įstojame į Europos Sąjungą, atsidarė duris Europos ir aš turėjau galimybę studijuoti, turėjau galimybę pažinti ir jaučiausi lygiai toks pat europietis, kaip tai būtų prancūzas ar vokietis, o šiandien dienai mes sėdime prie sprendimų prieimimo stalo ir mes esame atsakingi už architektūrą tos Europos, kokia ji bus.
Šiandieną vyksta dar ir Europos egzaminas. Ar laikėt? Dar nelaikiau. Praeitais metais aš turėjau labai gerą rekordinį laiką, tai aš šiemet būtinai pasistengsiu dar jį ir pagerinti. Tai sėkmės, na, o jeigu jūs irgi norite išbandyti savo žinias, tai užsukite į europosegzaminas.lrt.lt ir tai galite padaryti iki 12 valandos. Taip. Sėkmės. Grįžtam į studiją.